Ieškodami kai kurių architektūrų, yra du jauni archeologai Derekas ir Margo. Taip pat jų draugas Moki. Jie staiga atsidūrė smėlio sūkuryje. Kai dulkės nusėda, jie supras, kad yra didžiulėje kameroje su daugybe kitos civilizacijos architektūrų. Tada yra durys su slaptu aprašymu. Kiekvienas, patekęs į šiuos portalus, keliaus laiku atgal. Didžiausios istorijos iš Biblijos. Mozė. Ar kas nors turi supratimą, kur mes esame? Ne, audra viską užblokavo. Vienintelis geras šių audrų dalykas yra tai, kad jos sustoja taip greitai, kaip prasideda. Matai, ką aš tau sakiau? Dabar turime išsiaiškinti, kur esame. Egiptas. Argi neįdomu, mes nusileidome faraonų vietoje. Galbūt mes galime išsiaiškinti paslaptis, pavyzdžiui, kaip jie gamina piramides. O žmonės vis dar nesupranta, kaip tai sužinoti. Kai kurių jaučių vėjestėje trūko. Taigi jūs, vaikinai, bandė pabėgti per audrą? Veikšius vergus į plytas. Vergai? Vergai. Ei, atrodo, kad mes sužinome, kaip padaryti piramides. O ene, čia jai sunkus kelias. Ešies vargovybės darbas skauda Emą ant nugarą, čia jo nekenčiu. Ką tu darai? Slaptas domino triukas. Pažiūrėkite tai. Ucika! Oi, aš nežinau. Aš galiu ką ešti į skausmą. Negaliu atėjęs į STOTI. If that gorilla with the whip catches you, you won't be able to sit down either. Hey, no problem. Oi, man jau geriau. Another miracle cure.